Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Jonavos sporto arena ir čia netrukus prasidės Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmojo etapo rungtynės. Jau nepataikė, galbūt kamuolys jam nuslydo. Nuo rankos Kuksikas, tritaškis greitajame puolime, buvęs ilgametis Latvijos rinktinės. Na ir jau minėjau anksčiau, kad neatsargiai su kamuoliu elgėsi Vytenis Čižauskas. Iš šio kamuolio atima. Ekipa. Nekontas. Ir čia Canka užbėgo, pabėga. Tomas galėjo mesti iš vidutinio nuotolio, bet arčiau. Tas kamuolys Kahilas Tomasas. Ir Vitalijus Kozys. Du gerus darbus padarė. Vieną klaidą. Varžovai, tiesa, irgi nedažnai klysta. Dvi klaidos jau sąskaitoje. Kusmurauskas prieš jį dvigubą gynybą ir klysta jaunasis polės. Dubinskis dideliu greičiu. Tomasu ir iš viršaus. Ramanauskas. Prieš Jucikas šį kartą veržėsi. Du taškai ir pražanga. Skersas perdavimas. Evaldui Šauliui, jo prasiveržimas pro galinę liniją. Duola, jo, reidas po krepšiu. Duomantą Vilį. Sila. Pat, persivarė kamuolį varžovo aikštės pusę ir čia jam fortuna. Oi, koks perdavimas Andersonui. Ramanauska. Justinas. Duola į kraštą. Gerai, suvaikščiojo kamuolys ir trys taškai. Sila kištelė savo ilgas rankas. Šokdina! Wow! Nelikui lygaubūdiškai atsipalaidavę. Išėjo į trečiąjį kelnį šeimininką. Štai ir Lekomtas. Praranda kamuolį ir pabėgęs Danielius Lovrinovičius. Kozys. Pro galinę liniją. Suranda Andersoną. Ir trys taškai. Labai. Tai Lekomtas, kaip gudrauja. Puikus, Ramanausko perdavimas ir koks silos blokas. Vilis, mato atsidengusi Lavrinovičiui. Tai kaip gražiai pakeitė prasiveržimo. Tarpusavėje susitiks BCFLKL čempionato rungtynėse. Ir pakabino Kozys kamuolį Andersonui, norėjo vieną. Tarkim komandos ir vienodą pergalių skaičių, nors dabar bus ant... Ir Tomasas pameta jį visai iš 53-70. Galutinis rezultatas triumfuoja Jonavos Betai.